Dabar, kadangi tik tai aš vieną žinau šitą trasą, tai galvoju, gal pirmai reikia tiesiog prabėgti trasą, kad supažindinti jumis, ar ne? Ar tiesiog varom ir viskas, stačia Žaibas galva. Makvynas, aš tik dabar pamatysiu. Parašykiam GM 0 ir dabar žiūrim, Aš kaip viso krenta. nieko. Žiūrėk, žiūrėk, krenta. Ai. Kaip jis nemirė? Tai Žiūrėk, tu. kyla, žiūrėk, kyla, žiūrėk, kyla. Jis. Kodėl jam kyla? Nuleiskit jūs jį. Lenktynės tokios, kad turit būtinai kiekvieną savo pusėje esantį lucky bloką numušti. Jeigu iškertant lucky bloką atsiranda daugiau lucky blokų, irgi turit juos iškirsti. Čia bus kažkas Ir tokio. negalima lenktynių metu vienas kito trankyti irgi. 3-2. Gerai, tada sakyk, 3 ant vieno bėgam. Vienas. Tai kas varo viską? Jau kažkas Au. laimėjo. Mataruosi, davė. Reikia nusimažint garsus. Eik. O, Gerai, ko čia žibėjai Domantai. frajderis? Domantai, pasižiūrėk. Pas mane ko pas Kažkieno tenai draugo. talentą. O, Jo. Pusė trasos neliko. O ką aš turiu? Ką turi? Kas ten Pasiruošk. skraido? Pasiruošk. O, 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 o. Pats jis. Pats vienas sako, žiūrėk, kad O. O kodėl arklys skraido? Tiesiog. Ja. Mane O, tai dėkui šoko už pokalbį. žudo. Aš pirmas. O ne, nebe. Dabar gestas labai tokioj ne vietoj. O, Ačiū rinktynės, aš survival pradėjau, aš su Lucky Blockais. Home Zombie Villager. Gestas vidury trasos biškį pasunkina reikalus. Jeigu turi blok, gali blok arba naudotis kito trasą, jeigu taip neišeina. Patraukite tą gestą kažkaip. Sakau. Kur čia eina? Absoliučiai visus blokus reikia išgriauti. Į Lucky Blocką jo. Jeigu duoda, Ai, irgi ai. papildomą irgi reikia. O jeigu čia stuose gavau lucky bloką irgi? Nu, ten jau nežinau, reikia. Čia jau reikia Čia jau pagalvoti. reikia su pasitart su teisėsim. Pasitart Oooo. Aš tau. Ate. Karočiatas. Oi! Ką tu padarei? Išsprogdinai pusę trasos. Aš laimingas žiūrėjau, kai mirė ir mane nunešė Ir viską. kodėl kažkas My pakryžiavo bomb mane? killed the people. Aš negaliu praeiti, nu duokit blokų, davai, nu vyrai, moterai. Pašerbykit porą blokų. O, viskas gerai jau. Labai. O. Kažkas mažas. Kodėl čia Jis visi vaikšto ne savo trasose ir aš irgi? negaliu praeiti. Aš irgi. Baby Frideris mirė. O. Išėjo. O. Pabaiga. Nežinau, davai visi. Nedavai. Pasiem. Jokių davai. Jokių Visiem davai. duodu po šiam keturis dirt. Ar sutinkam visi? Perku. Nu tai gerai, tada daug prisimti. Pala, atimu išgelbėsiu. Žmogus ant čia sto sto. Give, vardas ir dirtas kažkas. Ką jūs čia veikiat iš... O čia nėra net mepo, girdim. Bandom daryti, čia Pilnas trasų nelikę. Čia jau mes komandiškai kažką darom. Ai, baik! Čia netyčia. Iki didžiavo, nubėgo. Atsiprašau. Tos trasos vis Atėjo. mažiau ir mažiau lieka. Tvarom Atėjo vaikštom. gerą laiką. Gavau meilę kažkokią. Tai šitą lucky bloką tai reikia kažkam... O, čia O! viduje yra. 10. O turim dirto vėl ar jau? Visio. Visio, Aš kišenės net tuščios. nežinau, kur mano trasa. Čia kai Ei, ai ir vėl vis... tą lavą. Vis ateini trasą ir vis mažiau jos lieka iš vien. A, tai mano kopėčių visiškai nėra. O, ką turiu, žiūrėk, imk, tau pravers, žiūrėk. O. Sostinės batono Imk gabalą numetė. Aš neatsimenu, kur čia pradžia, kur pabaiga. Pusė me... Creeperis, zombis. Kušiu, kad nuėtis. Gali kažkas blokų duoti? Pala, jeigu Aš pagausi. galiu... Bandau... Poison kažkas, kad nori. Ir tiesiog krenta jį, bedugnė. Atsiprašau, tada neišėjau. Naujas etapas jau prasideda. A, Kušiu ate, naktingi. padėkit man, pats Ai, išgyvenau, atsiprašau. plekšnių netyčia atsirado. Naujas. Dans Plekšnė pa... Plekšnių pilnas kubas. O, kiek čia lygių. Pajusk mano galią. Kas ten krenta, te? Aš... Kuo iš čia tarsi tokie šlapi garsai?
Sakau, kad lėkšnių aš netyčia pas man. Nebandai, ne. Ant savęs. Padėkit, aš mirsiu. Negaliu mirt. Nemiriau, čia viskas gerai. Kurio šiftas nereikia? Nesproksta. Jis geras. Ne, blogai. Jis geras, jo. Žinia, sproksta. Rimtai geras. Eik apsikabink. Ateik apsikabinu. O ne. Blemba, aš įsigandau tų fejerverkų, iškritau net. O pas tave kiek blokų, pala. Neįblok! Negalima. Tiksliau, kokie blokai nebuvo, jokių blokų. Jokauju, duomai. Aš lanką turiu įtemsiu. Nori įtemsiu lanką? Čia draugiškas lenktynės. Nedraugiškas, čia kas... Kas nebaigia lenktynių, tas miršta realybėje. Iš kur čia tiek tu atšyventų? Endosas. Vyriau, nebenuoju. Bent užkrauna jau po 3 sekundžių, anksčiau ilgiau man to krauna. Aš gyvenau. Aš vandenį savo. Apsiprausiau netyčia. Jis gal survival žaidžiu? Rimtai. Aš jūsų nepasivyju. Pla. Žiūrėk, atmetu šitą. Jeigu... O, ačiū. Plažė. Ko jis nenori krist? One is lucky, one is not. O, sveiki. Sveiki, čia. Trasuosi vėl nelikę. Aš ten pusę trasuosi vėl išnešiu. Galit kažką sudėlioti į vietą? O, skrintis Feliksas. Kažkam bus smagu tai. Aš matau, kad jis skraido ir į mane šaudosi. Aš jį paleidau. Tai kom čia girtis? Aš jį paleidau, skraido. Jau dar ta trasa tęsiasi. Gerai, kad aš norėjau dar statyti, gal per trumpas bus. Va, numečiau ją pačią. Ateik čia, biški, fir. Kur? Ai, jau. Čia va. Jau? Čia tikrai taip tarti reikia. Mane skandina iš šiulpį vandenį. Išdūrė man akis ir užmėgė. Kas turit kibirą, mane skandina. Žiūrėk, aš to turiu, va. Jau nepasitikiu. Kodėl akis išdūrė? Taigi, aš nieko nebeturiu jau. Kažkaip nepasitikiu. Aš tai niekam nepasitikėčiau. Vidarį. Eligiau, tik čia biškį. Ateik čia lygiau. Nu čia va, teik. Eik, man. Aš nieko nematau, kur tu. Ai, ir išgyveno? Užstatė tau, žiūrė. Tau kelią užstatė normaliai. What the fuck, kaip čia? Vėl tu užstatė lygiai kelią, jis norėjo lygiai gyveno. Aš norėjau pasatyti sieną tarp jo ir monstrų, aiškiai netaip gavosi. Aš išmečiau bloką, bet... Mano kadrai ir dabar. Aš jau matau finish. Vidarys, iš kur vidarys? Čia dar geriau. Man atrodo, čia akimirką reikės padaryti peaceful ir po to vėl jį. Gali prireikti, nes panašu, čia trasų nebeliks. Palabiški, man atrodo, jo. Va, dabar išnyko. Išnaikinau vidarį vieną žodį, nes tai bus čia problema tikrai. Dabar aš būsiu kruizinis laivas. Aš kylu. Tu aš irgi. Išvaigti, kur tu? Ai. O įdomu, kur iškilsiu? Į niekur. Jo, niekur. Tiesiog, purslas, va. Galas matosi. Man atrodo, reikia sutikti pasidaryti checkpointus kažkur. Pasikytis. Ne, negali būt. Taigi per čia domant. Davai. Jūs neateina tik į manęs. Įdomu, kodėl. Įdomu, jo. Išgyvenau kažkaip. Ui, na, mane nušovė kažkas knockback 10. Ooooo. Ate. Oi, oi. Tas arklys atsirado vėl, kur šaudo atsargiai. Ai! Ne. Kala, aš nekitu. Mane kitą pasaulį nunešiu. Ai. Čia. Pala.
Galima čitint ar nelabai? Kas čia daro? Ai, jis viską nužmušė, naš. Visus užmušiau, kad nelagintų. Gal į startą. O kaip grįšim dabar? Kaip dabar šviežiausim? Niekas nesaugauja. Bet va iš karto geriau. O. Iš karto geriau. O. Malio, gal 18 gal blokų. 9 blokai liko man. Pirmai buvo smagu, tada normalu ir dabar kankinė. Visi pragaro ratai. Man liko 3 blokai. Vienas blokas. Už. Viskas. Kiti nevykeliai, aišku. Be. Ačiū Dievui, užsibaigė. Aš nesitikėjau, kad čia taip ilgai bus. Aš galvau, per pusvalandį pratarkuosim.